Labas vakaras, sveikinu su pergalė mūsų fanus. Dar kartą galbūt Green White Boys pasveikinti su jų to gimtadienio vakar sveikinom, bet malonu. Tikrai polime šiandien žaidėm geriau, kažkiek tai protingiau irgi. Aišku, labai padeda pataikymas, gynyboje rungtynės mums nepavyko visiškai. Irgi mes priskaičiavom, kad iš 82 Klaipėdos taškų mes pirminiai fazėje galėjom nuimti 52 taškus ir juos leidom įmesti pagal savo klaidas. Tai yra baudų nepadarimas, tai iš 82-52 yra pagal mūsų klaidas. Jų visą laiką bus. Čia toks jau yra krepšinis, aišku, kita komanda irgi yra aukšto lygio. Bet 82-52 tai yra nerealų skaičiai ir tai yra netleistina ir vėlgi. Esam labai toli nuo to, kur norim būti. Bet pergalė vis dėlto tikrai nebloga ir prieš komandą, kuri demonstruoja labai gerą krepšinį pastaruoju metu. Tos gynybos klaidos, vieną paminėjai, baudų nepadarimas laiku, nepaslaptis kitos, ar pagalba vėluodavo, ar dar kažkas? Taip, pagalba, pirminė pagalba, antrinė pagalba, tokie tikrai gana pigus taškai, pagal kur mūsų sistema, kur kažką vėluojam. Vėlgi sakau, niekada gyvenime nebus viskas idealiai, bet 52 iš 82 tai yra nerealų skaičiai, panašiai ir dalinam Eurolygoje. Dar aišku, biški nesiseka kai kuriuose momentuose pataikyti ar nubausti varžovus, kaip susikuri. Taip, kad potencialas yra, dirbam toliau ir tikėsimės, kad pradėsim žaisti geresnių lygių krepšinių. Vis dėlto paklausiu, vėl šiek tiek ant to paties greblio lipsiu. Su Dzūkija 21-3 pataikė, čia 13 su puikiu procentų, vis tiek per tiek laiko gal apmastėjai, kodėl dabar Eurolygoj tai žiauriai nekrenta lanko plotis, tai tas pats. Negaliu atsakyti iš tų klausimų. Tiesiog nekrenta ir tiek, be jokios tokios. Taip, nu. Gytis Masiulis demonstruoja tokį gana solidų žaidimą Neptūne, ar pagal dabartinį tarp žaidimų lygį jis jau tiktų Žalgiriui, ar dar reikia Sunku pasakyti, jisai tiktų, bet vėlgi komanda tai yra kažkokia tai dėlionė, kažkoks tai yra mišinys žaidėjų ir šiai dienai jisai, man atrodo, yra idealiausiai visai vieto tobulėti, jisai žaidžia Europos taurę, jisai žaidžia 2 kartus į savaitę, gauna labai daug pasireikšti, tikėsimės, kad taip ir toliau tobulės ir jo laikas ateis. Casey Riversas šiandien puikiai pataikė. Tačiau jis, beveik visada dažnai metė laisvas, prasiveržimų nebuvo, ar tarkime Eurolygoje taip modeliuosit žaidimą, jam tokias situacijas kursit, kad jis ir verštųsi, ar daugiausia bus remiamas į jo tritaškiais metimu? Kaip žaidėjas, kiekvienas turi būti agresyvus, jis kiekvieną fazę savo krepšinio, kiekvieną pick and rollą, kiekvieną išėjimą turi bandyti aštrinti žaidimą ir turi bandyti atakuoti. Viena komanda ginasi vienaip, tau duoda kažką vieno, kita komanda ginasi kitaip. Dar ir žaidžia 2 komandos, ne tik Žalgiris. Taip kad svarbiausia yra būti agresyviai. Vieną dieną galbūt išmes daugiau 3 taškių, kitą dieną išmes daugiau 2 taškių. Čia irgi sakau, varžovas irgi nėra kvailas, žino kokio lygio metikas yra Keisy ir stengiasi jam to neduoti. Karlius, ne, aš dar vieną, labai rimtai kalbam. Jūs gynyboj taiko tokias situacijas, kai varžovo atakai lieka nedaug laiko ir, tarkim, ties vidurį, ties 3 taškio liniją turi žaidėjas kamuolį, kuris gerai veržiasi, tarkim, Janavičius ar Girdžiūnas ryte. Ir tada kai jis atsiduria prieš aukštesnį žmogų, jūs iš pusiau kraštuose stovinti žaidėjai atsitraukia nuo savo oponentų ir stengiasi uždaryti, padėti, kad pasiveržtų. Tai aš tai pasakiau transliacijui, kad tai nors ir trumpa laikė, bet pusiau zoninė gynyba. Ne.
pusiau galima drąsiai traktuoti, nes jie... Nematau, palieka... nematau aš ten zoninės gynybos elementus. Ne, zoninės, bet tam tikrai elementai. Ne, nu gerai, viskas. Iki, nežinau, jūs iš LKL, jo? A ne? Ar ne? Jo. Kad nors reikėtų pastatyti kamerą, ne tik iš tos pusės. Dar va čia reikėtų kamerą pasakyti. Būtų žiūrovam dar smagiau, aš galvoju, ir krepšinio mylėtojam. Nes visas veiksmas čia vat yra. Na tai, man liepia klausinėti, kad nebūtų nuobodu, reikia visokio. O tu nenori sekmanį namo dar važiuoti? Ne, gal neliksiu, gal nabosiu pas Karolį. Tai gerai. Gal tu pakviesi. Ne, tikrai, Vaidai, ne. Na, turėjom tikrai, negaliu sakyti, kad blogas rungtynės, ilgai buvom rungtynėse, negaliu skustis žaidėjų energiją, atsidavimų rungtynėse, aišku, norint kovoti iki galo su tokia komanda kaip Žalgiris, privalom būti tam tikros situacijos protingesni ir jeigu įman pirmą pusę, kai mes padarėm 4 klaidas, su kamuliais turėjom lygius rezultatus su Žalgiriu, todėl buvom rungtynėse, aišku, antroji pusė jau buvo 2 daugiau klaidų, kurias Žalgiris lengvai vertė taškais. Na, norint būti lygus su Žalgiriu iki pat galo, reikia sužaisti labai geras rungtynės. Šiandien to pritrūko. Ar viena iš pralaimėjimo priežasčių vis dėlto buvo vis dėlto nuovargis 4. kelnyje, jautėsi, kad žaidėjams jau trūksta energijos? Na, galima sakyti ir taip. Dėl nuovargio atsirado per daug klaidų. Kai kada nebesuspėjom grįžti į gynybą arba stabdyti varžovus anksčiau, gal galėjom išnaudoti ir komandinės pražangas. Taip, manau, turim tikrai įtemptą rungtynių grafiką, daug kelionių. Tai manau, kad nuovargis yra jaučiamas taip. Ar Darinas Dorsiai kada maždaug turėtų grįžti rikiuoti? Maždaug, Vaidai, nežinau dar. Karolis nori paklausti. Krito akis tai, kad tokių labai buvo daug rizikingų perdavimų to paties Janavičiaus, manušiai, ir čia pagal derinį buvo žaidžiama, ar iš tikrųjų gal mums blogai pasirodė? Ar... Na, kai kuriuos perdavimus ir kai kurie perimti kamuliai atsirado iš, kaip sakyti, iš Žalgirio agresyvios gynybos, kuri buvo labai agresyvi kartais, gal net, sakyčiau, per daug agresyvi, bet tai buvo toleruojama ir dėl kai kurių situacijų, taip, praradom kamuolius kontakte, Žalgiris puikiai tuo pasinaudojo. Tai galima suprasti, kad tokie akmenėlių meti šiek tiek į teisėjų daržą ir techninę užsidirbai? Ne. Nu, iki šiol nežinau, už ką aš tą techniką gavau. Nežinau. Nežinau, reikia teisėjų paklausti. Man jie nepaaiškino. O tai nebuvo, nesikeikė, nieko nebuvo, ne? Gražiai vadinau, jūs teisėjai, gražiai kreipiausi.